Sveiki. Aptarsiu, kodėl aš darau tuos rytinius pasivažinėjimus ankstyvus prie ežero ir pasimaudimus. Viena iš priežasčių yra kardio krūvio atlikimas. Aš mažiau kardio darau pasirengimo varžyboms metu, tai yra pačios dietos metu, nes aš esu apie tai pasakojęs, kadangi mano atsistatymas yra lėtas, tą dalyką esu senai pajautęs ir taip pasužinau mokslinių tų tyrimų patvirtinimų, pasidarė savo DNR testą, kad kai yra lėtas atsistatymas ir kai persitreniruoji, tada atsiranda jau didelė tikimybė, kad tu svorį mesi, bet tada deginsi ne riebalus, bet raumenis jau aukosi. Tai pačios dietos metu aš kardio mažiau darau, o dabar darau daugiau, kai daugiau valgau, tai ir priežasis, kadangi po dietos, po pusės metų dietos norisi dabar ir to paragauti, dar ir ano paragauti, ir pusę metų to nevalgiai, ir pusę metų ano nevalgiai. Tai kai daugiau valgai tam, kad neištinčiau, tam, kad labai nesustarėčiau, tai ir darau tos rytinius kardio, tai gaunasi papildomas tas kalorijų padeginimas. Tai čia yra viena ta fiziologinė priežastis, kuri turbūt netgi nėra ir pati svarbiausia. Antroji priežastis yra ta, kad aš esu introvertas, individualistas, dėl to ir mano pasirinkimai gyvenime tokie, kad aš ir gyvenu užmiestyje, toliau šiek tiek nuo žmonių yra arčiau gamtos. Dėl to kultūrizmą pasirinkau ir dagaliūnų sportą, taip pat kadangi tai yra individualios sporto šakos ir man pačiam labai patinka tas jausmas, kad jeigu tu laimėjai, tai tu laimėjai dėl to, kad pas kažką gerai padarėjai, o jeigu pralaimėjai, tai pats dėl visko kaltas. Man šitas jausmas irgi taip pat patinka, man patinka, kai nuopelnai yra mano ir atsakomybė taip pat yra mano. Taip pat dėl to, kad aš esu ir introvertas, ir individualistas, man patinka ir knygų rašymas, nes knygų rašymas tai vėlgi, kai sėdi vienas, rašai tai, ką jau žinai, pertikinėjai savo patirtį, ko dar nežinai, darai, pasitvirtini skaitydamas arba kitų autorių kūrinius arba mokslinius kažkokius straipsnius, na, ieškodamas papildomos informacijos. Ir trečioji priežasis yra dar tokia emocinė, tai kai galbūt jūs irgi esate turėję tokį jausmą, aš esu daug kartų turėjęs, kai vasara, kuris yra, kai yra, sveiki, šiandien aš jūs aplinkiau. Vasara toks gražus yra laikas, bet būna, kad praeina dienos, praeina savaitės ir iš tų dienų ir savaičių tu neturi jokio tokio ryškesnio prisiminimo, nes tai buvo, na vis tiek, būna galbūt atostogų savaitės, bet dažniausiai tai būna, tu vis tiek atsikeli, važiuoji į darbą, grįžti iš darbo ir taip toliau, tai reiškia, vis tiek yra rutina, vis tiek yra būtis, nepaisant to, kad aplinka yra graži, ir oras yra gražus, ir žalia, ir vanduo, ir taip toliau. Tai tas išvažiavimas prie ežero ryte praskaidrina dieną ir tai kiekvienai dienai suteikia kažkokį prisiminimą, kad toje dienoje buvo kažkoks malonus toks momentas, kurį savo gali pasilikti. Ir netgi važinėjimas prie ežero, tai vis tiek irgi atneštų tam tikrą monotoniją, nes vis tiek važiuoji prie ežero kiekvieną dieną, kaip ir važiuoji darbą, tarkime, kiekvieną dieną, bet tada tam, kad šitos prabangos važinėjimo prie ežero monotoniją išsklaidyčiau, tai tada irgi stengiuosi, jeigu yra galimybė važiuoti vieną kartą prie vieno ežero, kitą kartą, jeigu esu pas tėvus Ignalinoje savaitgalį, tai vieną dieną nuinu pasimaudyti prie vieno, kitą dieną prie kito ežero, tam, kad čia irgi tą monotoniją keičiau ir tam, kad irgi liktų kažkokie ryškesni prisiminimai, ryškesnės nuotraukos iš tos vasaros. Tai va, tokios būtų priežastys. Ačiū, kad žiūrite. Geros dienos.